Gal. Aridai sako, įsijunk kamerą. Gerai, Aridas. Martyna, nukrisk. Gerai. Nesakyk Martynai atsargiai. Tegul krenta. Gamtoje. Natūraliau biškė stok, žinai. Man taip labiausiai natūraliai stovi. Tai, Tau taip natūraliausiai stovisi? Jo, kai tu... Aš atsipalaiduoju tada. Taigi koja per pjautą, ką darai? O, vau, baisu. Aš maniau, kad... Nepateks. Ir man čia labai gerai. O, trudausi? Ai. Gal susiras kitą vietą tada. Tada man. Aš nenorėčiau pyktis, žinai. Žinai, gali susimuštynėmis baigtis. Kraujas. Gal dūžusios nosis. Nu, aš jau palsėjau, ačiū. Galim taip. Breakdance, Eva, Eva. Ten netyčia. Stovi kadre. Prieš tų gražių laukų. Aha. A tu mėgsti keliaut? I love traveling. Do you understand each other in different languages? Yeah, русский, индианский, no problems. Nebėra. Karvės apsimeta, kad valgo tikrai. Čia pavarčiai tam. Čia dabar. Dukai. Aridai. Aridai, kur tu? Aš čia galvoju, kad čia tik didelis grybas. This is absolutely insane. As always, we are traveling. We are in Brecon Beacons. Yesterday we climbed at night to watch some stars. Penifan. It's the third year in a row. Last year was disaster. We thought it's not going to be raining, but it rained. Yeah, now we just walking somewhere in this awesome fields of nature. Nature. It's pretty hot. It's insane how beautiful it is. Every time you go, it's just different weather, different experience. Awesome.
Nu eik dabar, paim kamerą, palikai. ASB, firmenų.